Sveiki visi, sveikiname su jumis, turbūt atpažįstat iš kur, jeigu ne, tai būtinai apsilankykite šiais metais su savo skiltimu arba draugove. Tai iš kur mes sveikinamas? Iš Kauno skautų namo. Taip, iš antro aukšto, kur yra daug puikių matrasų, kur galima visai vartytis patalvos. Ir čia tilptų, nežinau, turbūt visa draugove, miegoti ir ką nors dar veikti. Ką tik labai pavargėm, dėl to taip šiek tiek gultis norisi. Ir dar čia labai šalta. Bet yra mėgmaišių. Valio. Ką mes jums norime parodyti, tai šį mūsų naują draugą skautatinklį. Kaktusą kaktus. Kaktusas kaktus. Taip, čia jam jau yra iš karto duotas vardas. Čia šiek tiek tiksliau rūšis, manyčiau, nes vardas jo yra skautatinklis. Tai Jorė dabar gali papasakoti mūsų gavimo istoriją, mūsų naujos pradžios. Vakar vakare išėjom pasivaikščioti po Kauno miestą, užlipom ant tokio gražaus tilto, nežinau, Karaliaus Mindaugo tiltas. Tikrai nežinau, bet ten buvo didelė arka. Ten matosi Akropolis. Taip, ir labai romantiškas miestas. Taip. Į Akropolį ir yra. Ir kol mes su Laima buvom apsvaigusios nuo nakties grožio, staiga atsirado vienas kautas Vytis, kuris sakė, tadam, sesės mielas, aš jūsų dar nesveikinu, štai dovanoju jums. Skautatinklį, skautatinklio komandai dovanojo skautatinklį. Ant tokio tilto, kur šiaip žmonės vieni kitiems peršasi. Taip, ir dar labai prašė jį auginti atsakingai, tai mes jungsimės prie visokių projektų ir auginsim atsakingai ir va, daug vaistus. Ir viržo nenaudosim. Tikrai ne. Tai dėkojame broliui Sauliui už šią puikią dovaną, jūs irgi mums galite dovanoti dovanas, o jeigu ne mums, tai bent jau prisiminkite savo artimiausius brolius eses, su kuriais susitinkat suigose, atneškite jiems šią savaitę į suigą kokių mažų dovanėlius stebinančių. Kaštonų, pavyzdžiui. Kaštonų. Ir dar galite padovanoti dovanų pačiam skautatinkliui, pavyzdžiui, straipsnį. Arba šį kokią naujieną, arba smagų dalyką. Arba filmuką, arba receptą. Taip, taip. O mes jums dar parodysim šiek tiek, ką šneka pirmie šį savaitgalį. Taip, šiandien mes jums dovanosime iš šio savaitgalį iš tikrųjų labai daug filmuotos medžiagos su įvairiais žmonėmis. Pačiom karščiausiam naujienom, iki susitikimo! Yeah.